Sveiki. Šiandien pakalbėsiu apie buksiravimo virvę, kurią matote štai ekrane. Ir kodėl aš ją esu taip pasidaręs. Daug kas susiduria su tokia problema, kad užtempinėjant valtį, kada valtis yra užtempinėjama tik tai šio žiedo vidurinio pagalba, kad jisai nuplyšta, išsimauna, netlaiko ir taip toliau. Kad to neįvyktų, labai galima nebrangiai pasitobulinti valtį ir šonuose prisiklyjuoti štai tokias kilpas. Tiek vienam šone prisiklyjuojam, tiek kitam tokią pačią kilpą. Tai tos kilpos kainuoja, man atrodo, po 3 eurus, tikrai nėra brangu. Klijai irgi nekarvę kainuoja, tai ir prisiklyjuoti nėra sunku. Esmė yra kokia, kada mes prisiklyjuojam šias kilpas, prisirišam prie jų virves, per pirmą žiedą ištraukiam virvę ir paliekam ją laisvai judėti. Ir ką mes gauname? Kada mes tempiame valtį, į tempimo jėgos pasiskirsto į 3 taškus, tai ant vienos kilpos, ant kitos ir ant vidurinės. Ir nutraukti mums viduriniai tamresnė žiedą gaunasi praktiškai neįmanoma. Kad dar apsisaugoti virvę nuo kablio traukiant, nusipirkite va tokį metalinį žiedą, tiesiog jį apsiriškite, bus lada daug patogiau uždėti kablį ir apskritai sumažinsite šansus ten, pavyzdžiui, pažeisti virvę ir taip toliau. Tai va, tokiu būdu užtempinėjant valtį labai jums viskas gerai gausis. Ir niekada nenuplėšite vidurinės kilpos. Žiūrėkit, koks yra geras, paprastas būdas, greitai bet kur, bet kokioje degalinėje prisipūsti oro. Tai va, jeigu iš arčiau, reikia mums paprasto ventilio, išimti į vidų ir viskas, statomės į pūtimo žarną. Va, dedam ant ventilio degalinėje bet kokį orui pūsti skirtą prietaisą ir viskas. Oras pučiasi, bet kurioj degalinėj. Labai patogu, todėl kad matom, kiek barų prisipučia visko. Nu ir šiaip su koja nereikia vargti. Tikrai labai greitai ir patogiai prisipūti. Nu. Sveiki. Šiandien papasakosiu trumpai, kokį įsirinkau tentą savo valčiai. Įsirinkau Promarin tentą. Kodėl aš jį pasirinkau? Todėl, kad jisai yra, nu, mano valtis yra Promarin Deluxe ir jisai yra skirtas būtent jai, šitai valčiai, tai aš kažkaip ilgai ir negalvojau, ta prasme, gamintojas pasiūlė ir pasiėmė iš gamintojo. Mano valtis yra 380, bet tų tentų yra 330 dar ir dar 430 yra. Kodėl jis man patiko, tas tentas, tai, nu, ta prasme, dėl ko aš jį įsirinkau? Jisai apsaugo nuo saulės spindulių. Tai važiuojant, tai nepapuola dulkių į valtį, plus gali susidėti daiktus, niekas neišpūs, nieko, vėjas nieko ir taip toliau. Plus apsaugo nuo lietaus, jūsų valtis yra švari. Tai vat, ir gal šiek tiek sutaupote dar kuro, nes nesigauna oro ta kišenė vadinama. Čia daugiau gal specialistai pasakytų, kurie to užsiima. Vienu žodžiu, dabar pažiūrim. Kas labai mane nustebino šią tentą ir aš kodėl labai džiaugiuosi, kad pasislėpė variklis. Užteko jo dydžio ir pasislėpė variklis ir varikliui nereikės pirkti atskiro grinai užvalkalo, kurį jau norėjau pirkti, būčiau pinigų tik tai išmetęs. Dabar kaip jisai tentuojasi, gal trumpai, žiūrėkit. Nu, man gavosi tai.
Atsidarai čia. Visur yra gamykliškai jau padarytos atitampos, kas labai yra patogu. Užsisegiai, va, žiūrėkit, tai ne tik tai. Atsegiai, tą patį padarai iš kitos pusės. Labai greitai ir patogiai viskas daro. Tai atvažiavus į žvejybą, tikrai negaišite laiko daug. Va. Galima sakyti, nusitentavom. Nuorodą paliksiu po video į tentą, kurį galima nusipirkti. Viso gero!